Sveiki, mano vardas Giedrius, aš esu pirties meistras. Pirtis mano gyvenime atsirado daugiau kaip prieš 10 metų. Pradžioje tai buvo lankymasis pirtyje savo malonumui, nes nuo vaikystės pirtį mėgau, eidavom su tėvukom žinatilsi į pirtį. Ir po kiek laiko suradau tokią grupę, Lietuviškos pirties bičiulių draugiją, kur pradėjau dalyvauti joje, dalyvauti įvairiuose organizuojamuose renginiuose, dalintis, mokytis iš bičiulių įvairių subtilybių, pirties buvimo pirtyje, pirties procedūrų, tiesiog pajausiu tą pirties visą filosofiją, aurą. Ir dar labiau man ta pirtis pradėjo patikti. Na ir po kiek tai laiko atsirado toksai gal kaip poreikis arba noras dalintis su žmonėmis apie tai, kas vyksta pirtyje, kviesti žmonės į pirtį, vykdyti įvairias programas, rodyti procedūras. Ir tai tuo pačiu būti pačiam pirtyje ir tuo pačiu dalintis savo žiniomis, tai ką aš išmokau iš savo bičiulių ir skleisti tą lietuviškos pirties dvasę, lietuviškos pirties potyrius, tas, kas vyko anksčiau pas mus pirtyje. Ir visų pirma, norėčiau pasidalinti tuo tokia pakankamai džiugia žinia, kad 2020 metais lankymasis lietuviškos pirties lankymas buvo įtrauktas į Lietuvos nacionalinį kultūros paveldo sąvadą. Tai reiškiasi, kad tai yra pirties lankymas kaip ir mūsų tokia kultūros dalis, tai ką mes paveldėjom iš savo protėvių. Aš netgi sakau, kad jeigu pirtis išliko iki šių dienų, kaip pastatas, kaip procedūros, kaip vyksmas pirtyje, tai tikrai jinai yra pakankamai svarbi ir reikalinga mums, nes daugelis dalykų, tai ką mūsų protėviai darė, jie tiesiog kultūriškai išnyko, nes atsirado kažkokie taip pakeitimai, technologiniai pakeitimai, o pirtis jinai išliko, vienokia ir kitokia jinai yra, galbūt buvo laikmetis, kai pirtis buvo naikinamos, sakykime, tos pirčių tradicijos gal labiau naikinamos, kaimuose pirtis naikinamos, tai čia tas gudus sovietmetis ir na, buvo daromos tokios statomos, galbūt kuriamos pirtis, greito vartojimo, karštos pirtis, elektrinės pirtis, na, viešos pirtis be abejo buvo, bet ta pirtis, kuri buvo pas mūsų protėvius, tai yra archainė, dūminė pirtis, ar, sakykime, bendruomenės pirtis, ar šeimos pirtis, jinai visai turėjo kitą prasmę, ne tik nusiprausimo, bet ir pabuvimo, ir atsipalaidavimo. Ir aš taip mėgstu sakyti žmonėm, kad einam į pirtį nuprausti kūną, sielą ir išvalyti protą. Tai yra su tokia intencija įdami į pirtį mes tikrai pasiekėm tokia daugiau negu tik nusiprausimą. Ir tai tikrai labai gerai veikia, tiesiog kaip meditacija, kaip pabuvimas, atitrukimas nuo tų kasdieninių rūpesčių, atitrukimas nuo technologijų, tai šiandien dienai atstatomos tokios pirtis sodybose, žmonės atstatinėja ir dūminės pirtis ir tos tradicijos jos atgimsta ir mūsų bičiuliai, mūsų vat, pirties meistrai, kurie puoselė tas tradicijas, tikrai daro nemažą darbą ir tikrai įdėjo nemažą indėlį, kad tai vyktų.
galų gale, kad ir tą kultūros paveldo sąrašą įtraukta, tai irgi yra nemažas darbas, kad tai atsitiktų. Kokios pirtis dar buvo? Tai būdavo pagrinde kaimo pirtis, kaime viena pirtis, kur eidavo ir vyrai, ir moteris. Pirma eidavo vyrai, nes tai buvo iškaitinta karšta pirtis, o po to eidavo moteris su vaikais. Arba būdavo dvaro pirtis, kur dvariškiai prausdavosi, tai vėlgi ten pagal tam tikrą hierarchiją žmonės eidavo praustis. Dažniausiai pirtis būdavo kuriama savaitgalį, po darbų, po sunkių darbų, po lauko įvairių darbų. Žmonės eidavo nusiprausti. Bet aš tikrai esu giliai įsitikinęs, kad žmonės, kaip ir sakau, ne tik nusiprausdavo, bet ir pajausdavo tą atsipalaidavimą, pabūdavo, pabendraudavo, susirinkdavo vyrai, pabendraudavo vyrišką kompaniją, susirinkdavo moteris, pabendraudavo moterišką kompaniją. Ir pirtis mūsų protėviams tikrai labai daug reiškia. Pirtie vyko labai daug dalykų. Jeigu pradėti taip, kad pirtyje ateidavo gyvybė į šią žemę, moteris gimdydavo. Nes tai buvo dūminė pirtis, labai sterili aplinka, švari aplinka, šilta aplinka, vandens yra, tai tikrai buvo labai tokia gera aplinka ateiti kūdikiu į šį pasaulį. Kaip ir minėjau, rinkdavosi vyrai, moteris, dalindavosi savo gyvenimo paslaptim, savo kažkokiom tai patirtim, ir daug kitų dalykų, krikštynos, prausynos, mergvakariai, jaunamartės įvedimas, sakykime, į moterų jau ratą po vestuvių. Tai tikrai pirtis tokia, netgi sakyčiau, kaip ir sąlyginai tokia sakrali vieta. Ruošdavo maistą, nes dūminiai pirtį rūkydavo skilandžius, dešras, tai būdavo tuo pačiu kaip ir rūkykla, nes dūminė pirtis, jinai, jos tokia konstrukcija, kad joje nėra kamino ir kūrenimo proceso metu dūmai pasiskleidžia po visą garinę ir tiesiog tik tais išeina per tokią angą lubose ir buvo labai gera vieta ir maistui paruošti. Na, ir dar, kaip sakau, pirtyje būdavo nuprausiamas numirusio kūnelis, tai yra toks garbingas atsisveikinimas, palydint dušelę į dausas. Tai tiesiog irgi buvo ta vieta, kur buvo taip patogu padaryti, ir tiesiog ir fiziškai, ir higieniškai. Tai pirtyje vyko daug dalykų. Tai pirtyje visa ko pradžia, gyvenimas ir pabaiga. Tiesiog tokia jinai buvo. Ir tas tradicijas mes bandom kažkiek atkurti, aišku, kažkokių tai dalykų neįvyks. Tas, kas vykdavo anksčiau, bet kalbėti, pasakoti žmonėm, tai mes tą darom. Ir tai pasakodami, rodinami, kokia ta vis dėlto vieta buvo ir ką reiškia mūsų protėviams. Taigi, šiek tiek pristačiau pačios pirties tokią istoriją labai trumpai. Na ir vis dėlto, kokia ta nauda yra lankytis pirtyje? Tai visų pirma, higieninis dalykas, tai yra prausimasis, bet nauda sveikatai tikrai akivaizdi. Tai be abejo, turim įvertinti tai, kad su ta sąlyga, kad pirtis yra, kaip mes sakom, teisinga pirtis. Tai yra teisingas mikroklimatas, teisingai iškūrenta, paruošta, kad nebūtų per karšta.
Mūsų tikslas einant į pirtį sušilti, išsivalyti, kaip ir sakau, išvalyti ir protą, nuprausti kūną ir tolygiai sušilti. Tolygumas tai yra tai, kad sušilti išorinius audinius, raumenukus, sąnariukus sušildyti. Pirties metu susiaktyvina kraujotaka. Tas irgi yra gerai. Prakaituojama, gausiai prakaituojama. Tai reiškia, išvalomi toksinai įvairūs, ar ne? Tiesiog tas mikroklimatas, kuris yra pirtyje, leidžia tai padaryti mūsų organizmui. Mūsų organizmas labai puikiai jaučiasi prie tokių temperatūrų, kurias aš pristatysiu šiek tiek vėliau, jau po to garinėje papasakosiu apie temperatūras ir patį mikroklimatą, koks yra teisingiausias, geriausias arba toks komfortiškiausias mūsų organizmui. Tai vad, jokių būdų neturim persikaitinti, jokių būdų neturim užkaitinti na, aukštos temperatūros, nes tada galima ir pakenkti. Jeigu žiūrėt į pirtį, patį pirties procesą kompleksiškai, tai nėra tik tais buvimas pačioj garinėj. Tai yra buvimas su tam tikru žmonių ratu ar ne tam tikroje žmonių grupėje. Tai yra buvimas priepirtyje, bendravimas. Aš visą laiką sakau, kad ateinam į pirtį, pamirškim darbus, pamirškim rūpesčius, pamirškim politiką. Tiesiog pabūkim čia ir dabar. Čia tokia pati tokia geriausia būsena. Čia ir dabar pasimėgaukime tuo laiku, pasimėgaukim procedūromis ir tada tikrai labai gerai išsivalo visas protas ir tiesiog kitą dieną žmonės jaučiasi kaip naujai gimę. Tai vat, kaip ir sakau, ne veltui pirtyje ta gyvybė ateidavo, tai liktais po pirties mes visą laiką toks pojūtis kaip naujai gimę. Tai leiskim sau tai kažkiek tai to laiko, o laikas pirtyje prabėga labai greitai, mes net nepajaučiam. Mes turim tokį posakį, kad laikas praleistas pirtyje neįsiskaičiuoja gyvenimo trukmę. Tai tiesiog mes būdami nesenstam, o kaip tik jaunėjam. Ir tos procedūros, na, čia vėl priklausomai nuo galbūt galimybių šiek tiek, bet jeigu tik tais galima sau leisti, tai tokį gerą pusdienį pirtyje pabūti. Gerą pusdienį, 4-5 valandas, gal net ir daugiau, niekur neskubėti. Svarbiausia, niekur neskubėti. Nes skubėti pirtyje, na, nu, nevalia. Tiesiog. Koks pasiruošimas pirčiai? Aš vėlgi šiek tiek vėliau papasakosiu ir apie vantas, ir apie įvairias žoleles, ir apie kažkokius tai dalykus, ką mes naudojam pirtyje. Bet dabar norėčiau šiek tiek apie stalą. Koksai pirties stalas arba pirties vadinamos vaišės. Nereikėtų valgyti sunkaus maisto, sunkiai virškinamo maisto. Tiesiog, jeigu mes valgom sunkiai virškinamą maistą, apkraunamas mūsų skrandis ir tuo pačiu širdis, ar ne? Nes na, širdis dirba darbą, visi organai dirba darbą tam, kad virškinti maistą. O garinėje, bet kokia atveju, vis tiek yra temperatūra aukštesnė negu įprastai, tai vėlgi širdis gauna tą papildomą krūvį. Ir kartais tada būna žmogui sunku ir tas sunkus toks pojūtis, sako, vat, nu man blogai, blogai jaučiuosi, bet kartais yra dėl to, kad persivalgė. Tai pirtyje valgykim vaisius, valgykim kažkokius lengvas užkandėles, gerkime gausiai vandens, nes turim atstatyti tuos skysčius, kurie išprakaituoja pirtyje. Gerkime pirties arbatą, šildykimės, gerdami arbatą šildomės mes
organizmą iš vidaus. Tai irgi prisideda prie to tolygaus mūsų kūno sušildymo. Pirties arbata, vėlgi galbūt pagal skonį, pagal metų laiką galima pasirinkti, yra jų įvairių žolelių. Mes dažniausiai naudojam žoleles įvairias surinktas arba užaugintas pas save. Tai jeigu pirties arbatai galima ir beržo lapų panaudoti, ir mėtos, ir vingiorykštės, tai tiesiog čia vėlgi skonio reikalas. Nereikia daryti tokio labai galbūt stipraus užpilo, bet tokia lengva pirties arbatėlė. Tai be abejo, alkoholis visiškai yra nesuderinamas su pirtime ir su pirties procedūromas. Tai čia šiek tiek vėlgi galbūt iš to sovietmečio atėję yra tai, kad pirtis, aš gal kitaip pasakysiu, kad dažnai žmonės, kurie nėra buvę toj, kaip sakau, teisingoj pirty, jiems tokia asociacija, kad pirtis yra tik tais kažkokio tai baliaus metu. Kažkoks pobūvis, balius ir tada pirtis. Ir kai mes kartais, kai kviečiam žmonės į pirtį, tai kartais žmonės sako, kad oi ne, ne, man ten pirtis, man nepatinka, man ten karšta, ten man visai ne tas. Bet kuomet ateina, kuomet apsilanko, ir dažnai buvo toks posakis pasakytas, kad 100 kartų buvau pirty, bet pasirodo, kad nei karto. Tai viskas priklauso nuo to, kokia yra aplinka sukuriama, kaip mes nusiteiksim pirčiai, kaip mes pasiruošim, kaip sakau, kokie žmonės bus. Tai va tokie mano patarimai, greiti tokie patarimai, aš manau, kad jums padės šiek tiek susidaryti įspūdį apie tą teisingą pirtį, kokia jinai yra. Tai va, stalas. Negausus, nepersivalgyt, tiesiog užkandžiauti turėtumėm, nes su tuščiu skrandžiu irgi nėra gerai, tiesiog tada jaučiasi diskomfortas, bet persivalgius. Aš taip kartais lyginu kaip su plaukimu, kai sako, jeigu nori plaukot kažkur, tai nereikia persivalgyti, bet ir turi būti, nu, sakykim, sotus, ar ne? Tai čia pirtis irgi panašiai. Tai stalo gausa, kaip sakau, nuo jūsų priklauso, ką jūs atsinešite. Gėrimai nuo jūsų, gaivus gėrimai, išskyrus, kaip sakau, alkoholį. Tikrai šitą dalyką padėkim į šoną ir na, nevartokim. Aplamai alkoholis, jisai nėra sveikatai geras dalykas, tai jola pirtyje. Toliau, pasiruošimas pirčiai. Tai visų pirma, be abejo, nuotaika ir nusiteikimas. Kodėl mes ten einam ir ką mes ten padarysim. Kalbant apie rūbus pirtyje, tai vėlgi, kaip mes sakom, geriausias ir vienintelis rūbas pirtyje tai yra kepurė. Kepurė, kuri turi apsaugoti galvą nuo karščio, o kuo rūbų mažiau pirtyje, tuo geriau. Ypač toksai patarimas nenaudoti pirtyje, nedėvėti sintetinių rūbų. Na, ne visada galbūt išeina būti tokioj grupėj, kad galėtumėm būti nuogi. Bet tai yra, aišku, geriausias dalykas, nes vėlgi, jeigu naudojant kažkokius tai trinimuisi, šveitimuisi dalykus, galų gale pats išprakeitavimas, vėlgi visos pridengtos vietos jos netaip prakeituoja, o mes norim išvalyti organizmą, išvalyti, nu, kad toksinai išeitų, išprakeituot gerai. Tai geriausiai tai būtų be rūbų. Bet jeigu jau yra tokia situacija, tai tiesiog susiraskit natūralaus audinio rūbus. Medvilninius, lininius, ar prijuostės, sakykim, pirties prijuostės, ar ne, vyram ir moterim. Tiesiog, kad būtų kuo natūralesnis. Nes sintetiniai dalykai, na, čia toksai labai paprastas dalykas, tik tais gal ne visur yra akcentuojamas tas momentas, kad na, atkreipkite dėmesį į savo maudymosi kostiumėlių etiketės. Ten yra parašyta, kad skalbti juos reikia
maždaug 30 laipsnių temperatūrai. Kodėl? Todėl, kad tai yra visų pirma sintetika, tai yra naudojami sintetinės medžiagos, sintetiniai dažai, o pirtyje, garinėje, bet kokiu atveju vis tiek yra apie 60 laipsnių ir tai reaguoja, reiškia, ta temperatūra reaguoja su tuo audiniu, su ta medžiaga, su tais dažais ir vietoj to, kad mes išvalytumėm savo odą, ta šiluma reaguodama su ta sintetiniu audiniu ir dažais tiesiog papuola netgi mūsų organizmą į tas atviras poras. Tai nes pačioje garinėje vis tiek būnam kažkokį tai laiką, ar ne, ypač vanojimosi metu, ar, kaip sakau, šveitimosi metu, tai 10 minučių, 15 minučių tas laikas jis toks yra ir ta reakcija įvyksta. Be abejo, jeigu kažkur tai spa centruose, išlipus iš baseino, įėjus į tą karštą, sakykim, sauną, ten viskas įvyksta greitai, mes pabūnam, sakykim, kelias minutės, šiek tiek pašylam ir vėl išbėgam. Tai apie tą karštą temperatūrą aš papasakosiu po to garinėje, kalbėdamas apie tos mūsų lietuviškos pirties, tradicinės pirties temperatūrą ir mikroklimatą. Tai vat pasiruošimas tiesiog pirčiai, tai be abejo kepurė, skraistė, šlepetės, rankšluostis, kažkoks halatas, ar ne, užsimesti, tarkim, išėjus iš garinės į priepirtį, vėl priklausomai kaip tas priepirtis, koksai metų laikas, gal kartais reikia ir kažkokį tai turėti pleduką šiltesnį. Pledukas yra visai geras dalykas tarp buvimo arba po pačių procedūrų, po vanojimus, ypač atsigulant priepirtyje, pagulėti ramiai, reiškia, užsikloti, apsigaubti. Kartais netgi yra labai smagu apsigaubti ir pagulėti lauke, ypač jeigu tai vakaras, giedras dangus, pažiūrėti žvaigždes ir tokį, kaip sakau, šiek tiek kitokį iškeliavimą padaryti ramų. Tai vat, tai toksai būtų lauknešėlis dėl rūbų. Na ir be abejo, pirčiai reikia pasiruošti vantas. Reikia pasiruošti vantas, tai arba vantas ruošiamės patys, arba tiesiog jas nusiperkam. Aš po to pademonstruosiu, kaip atrodo tos vantos, kokios jos vėlgi yra teisingos, nes vantų yra labai daug įvairių. Įprastai vantas mes ruošiam, darom iš visų Lietuvoj praktiškai augančių medžių. Yra keletas, iš kurių nedarom vantų, pavyzdžiui, tuja, iš jos vantos nedarom, bet netgi eglė, pušis gali būti kaip kvapui, gali būti pašiurenimui, paglostimui naudojama, atrodo spigliuotis turėtų durti, kadagio vantelė labai gerai pėdom, padukams šiek tiek irgi suaktyvinti. Tai įvairios vantos, jos be abejo ruošiamos, sakykim, rudenį, pats geriausias laikas yra ruduo, sako taip apie jonines, ar ne, bet vėlgi reikia neprisirišti prie metų laiko, nes anksčiau mūsų protėviai labai viską darydavo pagal metų kalendorių, nes daugiau mažiau klimatas buvo stabilus ir žinojo, kad tarkim ten kažkokius tai lauko darbus reikia daryti tada, ten kažkokius kitus darbus tada, vantas ruošti vėl tokiu laiku. Dabar tiesiog reikia stebėti gamtą, nes kartais, žiūrėkit, vasara karšta, kartais vėsi ir lietus ir labai labai tokie dideli pokyčiai, ta klimato kaita, čia aišku daro tos įtakos. Tai vanteles reikia pastebėti jų šakeles, aš vėlgi rodydamas jums vantelę, vėliau parodysiu, į ką reikia atkreipdėmėsi. Kiek vantų pasiruošti vėl priklauso nuo to, ką jūs norėsite daryti. Jeigu jūs norėsit pasivanoti, tai reikia be abejo turėti bent porą vantų, su kuriom dirbti, su viena vanta, kaip sakom, nedirbam, nes
šiuo metu, na, šiais laikais, kaip čia pasakyti, save vanotis labai jau retai kas save vanoja. Kaimuose anksčiau taip būdavo vanta, pasiėmė vieną vantą, jos būdavo ilgesnės, beržinė vantelė tam, kad pasiekt nugarą ir tiesiog save pasivanoja. Dabar tikrai galima tai daryti poroj, vienas kitą pavanoti, reiškia, tada dirbam su dviem vantom, visą laiką turim komplektą. Dar tada reikėtų turėti kelias vanteles, pasidėti ant plauto po veidu, kad veidą padėti ne ant plauto, ant vantelės šviežios, kvepiančios, minkštos. Galbūt kažkam patinka ant galvos užsidėti šiek tiek vėsią vantą, po kojom pasidėti, kad nespaustų. Tai vėlgi čia, kaip sakau, tas komplektas labai yra individualus. Aš turiu netgi tokią procedūrą, pavadinęs karštų vantų masažas, tai aš darau tokį masažą ir naudoju daugiau kaip 30 vantų, įvairių skirtingų vantų. Tai reiškia ir pakloji, ir užkloji, ir pavėdavimui, ir nutrinimui, ir įvairios tos vantos, tai čia vėlgi, kaip sakau, viskas priklauso nuo jūsų tų norų, ką jūs norit padaryti. Tai va, tai taip daugiau mažiau aš jau viską išvardinau ir pasiruošimą ir pačius procesus, o dabar galėsim tiesiog pasižiūrėti praktiškai, parodysiu vanteles, vantelių, pakalbėsim apie vantelių pasiruošimą, na, ruošiantės vantaujant, paskui ruošiantės jau pirčiai, kaip reikia teisingai paruošti, kad būtų teisinga vanta. Tada pakalbėsim apie procedūras, apie mikroklimatą pačioj gariniai. Parodysiu šiek tiek vanojimo judesių, nes vėlgi tas vanojimas daugam asocijuojasi su tokiu mušimu, nes ir ypač moteris sako, nu tai čia dabar jau viskas jau čia prilups su tom vantom ir jau bus čia kažkaip tai nepriimtinas toks dalykas. Ne, niekas iš tikrųjų tokių dalykų nedaro, viską galima padaryti labai labai švelniai, labai labai maloniai ir nebūtinai, kaip sakau, toj gariniai turi būti aukštos temperatūros. Viskas yra subalansuota ir netgi gali pasirinkti pagal žmogų, moteris ar vyras ar net vaikas, tai vat gal nepaminėjau, kas eina į pirtį, tai tikrai į pirtį, na, gali, eina ir moteris, ir vyrai, kartais be abejo reikia atkreipti dėmesį į savo sveikatos būseną, aš kaip visą laiką, kai susirinka grupė, klausiu dėl alergijos, ar neturi kokių, sakykim, alergijų ten kokiam medžiam, žolelėm, nes labai gausiai mes naudojam įvairių tokių dalykų, žolelės kvapams natūralios, ar kraujospūdis nešokinėja labai aukštas ar žemas, tiesiog reikia atkreipdėmėsi, nors periodiškai lankantis pirtyje kraujospūdis susireguliuoja. Tiesiog tik tais vėlgi kalbam apie teisingą mikroklimatą. Dažnai būna klausimas nėščios moteris, ar galima eiti laukiantis, nes sako daktarai draudžia eiti. Čia vėlgi labai labai individualu, turi tiesiog jausti savo kūną, jausti savo būseną kaip yra. Daktarai dažniausiai draudžia eiti tas karštas pirtis, kur yra 100 laipsnių ir daugiau, tai tikrai yra rizika tokioj pirtyje būti. Ypač tokioj būsenoj, tokioj padėtyje. Bet jeigu eiti teisingą pirtį ir aš kaip sakau, gal pirmas trimestras šiek tiek reikia atsargiau, bet jau antram trimestre jau tikrai galima drąsiai taip jaučiant labai save pabūt pirtelį, na ir be abejo jau trečias trimestras vėl reikia pasisaugoti, sakykim. Na, čia vėl, kaip sakau, labai individualu, bet tikrai teko grupėse sutikti arba pakviesti besilaukiančių moterių, jos puikiai jaučiasi ir po pirties visą laiką pasiklausė ir kitą dieną kaip jaučiasi, sakė puikiai, viskas gerai ir jokių kažkokių dalykų neatsitinka. Vaikai,
irgi būna dažnas klausimas, nuo kelių metų galima eiti vaikui pirti. Tai savo procedūrose, savo programuose esam turėję šeimas, mes kartais padarom šeimų tokias programas, tai jauniausias lankytojas pas mus buvo 7 mėnesių berniukas. 7 mėnesiai berniukas, jisai tiesiog buvo pirti, bet be abejo vėl atitinkamai paruošė aplinką jam. Pačioj gariniai dažniausiai tokie vaikai būna žemiau, sakykim, kiek įmanoma apačioj, nereiškiasi ne viršui, nors apie viršų ir apačią aš paaiškinsiu jums garinėje, kokie yra plauto aukščiai ir kaip konstruoti tą pirtį. Bet ant soliuko žemiau, tai yra netokiam lygiai kaip visi, ir dažniausiai vaikai labai mielai būna prileidi didelį bliūdą vandens, šilto vandens, jis savo ten turiškėsi, sėdi, džiaugiasi, būdama su tėvais, tėvai šalia, ir jam visiška ramybė yra, o tas, kas vyksta pirtyje, tai kaip ir sakiau, ta tokia unikali vieta, ir tie vaikai puikiai jaučiasi, netgi ir su vantelėm pašiūrėni, tada pajaučia, kas tai yra, ir vienas toks buvo atvejis, kai 2 metukų mergaitė, sėdėdama tam vandenį, būdama vandenį to pirmo užėjimo metu, žiūrėjo, stebėjo, kas vyksta, ir paskui jau šiek tiek vėliau, antram užėjime, jinai rado vantos nukritusią šakelę, tiesiog 2 metų mergaitė paėmė tą šakelę ir šalia sėdinti tėtį pradėjo tiesiog glostyti, vanoti, sakykim, taip. Jinai pamatė, kas taip yra, ir labai greitai pajautė, kas tas vanojimas ir ką reikia daryti. Tai tiesiog netgi man buvo labai tokia nuostaba, kad kaip čia taip įvyko, bet taip įvyko. Na, ir prieš keliaujant toliau, sakykim, jau rodant jums praktinius dalykus, dar norėčiau šiek tiek apie pirtį pasakyti, kad tai yra, kodėl unikali vieta, todėl kad tai yra vieta, kurioje susitinka 4 stichijos. 4 stichijos vienoj vietoj. Tai yra žemė, akmenis, kurie kaista ir po to mušildo, ugnis, kuri kaitina akmenis, vanduo, kurį mes pilam ant akmenų, kad išgauti garą, na ir be abejo oras. Ne, tai visos tos 4 stichijos yra pagrindinės mūsų stichijos, kurios mus nuramina, mus malonina ir suteikia tą tokį unikalų pojūtį. Na ir be abejo, visa tai apjungia mūsų mintis. Mūsų mintis, kuri priema tai, kuri džiaugiasi, ir tai yra labai labai svarbus elementas toksai tarp tų 4 stichijų, nes mūsų mintis yra labai galinga. Ir mintis, kaip sakau, kuri džiaugiasi, kuri priema, mintis, kuri laimina. Ir tik tais turėdami tas teisingas mintis, tą teisingą intenciją, tą teisingą norą būti pirtyje, mes tikrai pajausim gerus pojūčius ir išvalysim savo kūną, išvalysim savo protą ir, kaip sakiau, būsim kaip naujai gimę. O dabar keliaukim, apžiūrėsim garinę, pakalbėsim apie vantas ir tada jau parodysiu tas procedūras ir nepajausitis to malonumo per ekraną, bet tikrai suprasite, kas tai yra. Tai dabar, kaip ir sakiau, pakalbėsim apie vanteles, pakalbėsim apie procedūroms skirtus dalykus. Tai norėčiau pradėti gal nuo pagrindinių vantelių, čia aš turiu tokias ir ąžuolo, ir beržo, ir paskui kvapnių, tai pagrindinės, kaip sakau, būtų ąžuolo, beržo vantelės, dažniausiai naudojamos beržo galbūt vantelės pirtyje. Tai pati pradžia, kaip atsiranda vanta pas mus, ar ne?
Be abejo, jinai yra renkama miškuose, ar ne? Tai visą laiką renkant, vantaujant, kaip sakiau, reikia atkreipti dėmesį į ar jau subrendo ar nesubrendo, tai yra pati esmė yra vat, šakelės viršūnėlė. Jeigu pasižiūrėjom, kad jau šakelės viršūnėlė yra sumedėjusi, reiškia, vantą galima ruošti. Galima ją ruošti žiemai, tai reiškia, džiovinimui, šaldimui, vantas dar sūdo, yra tokių vat, įvairių būdų. Populiariausias be abejo yra džiovinimas, tai yra vantos džiovinimas. Taigi, renkant, skinant šakeles, tai reikia nelupti, neplėšti, bet tiesiog naudoti sekatorių gražiai šakeles ir vėlgi ne pagrindinės, bet šoninės kažkur iš šono nukarpyti, tiesiog kad nepadaryti žalą medžiui. Ir na, tiesiog irgi paimti, nenukarpyti viso medžio, kad liktų tik tais kamienas. Tiesiog tvarkingai, atsakingai, mylint gamtą, dėkojant gamtai, aš visą laiką, kai renku šakeles, aš visą laiką dėkoju medžiui, dėkoju gamtai už tai, kad dalinasi gamta savo gėrybėmis. Vantos, mato, dydis yra, na, toksai, nėra labai didelis, jos yra labai patogios paimti, nesunkios, reiškia, ir šakeles jau reikėtų panašiai tokie skintis, kad jau iš karto paskui sudėjus galima kuo mažiau išmesti, ne? Galima būtų paskui susirišti. Reikia žiūrėti, kad būtų gausiai lapų, kad kuo mažiau, reiškia, būtų šakelių be lapų, ne? Tai reiškia, gausiai lapų turėtų būti. Lapai nenukritę, ypač nuo viršūnių, nepažeisti, tarkim, būna ten kirminiukų kažkokių pavalgyti, pagraužti, tai tiesiog pasirinkit gražesnius. Tada vantos rišimas. Riškite vantą, dabar gaila, aš negaliu parodyti, galbūt kažkada kitą kartą, galbūt tiesiog sugalvosite atvykti, kartais mes darom tokias žinių pirtis, žinių pirtį, tai tenais parodom įvairius dalykus. Vanteles pagrindas yra dėti šakeles, pradedant formuojant nuo viršūnės, tai yra pagrindas yra mūsų vantos viršūnė. Mes turim sudėti čia to lygiai, kad paskui nereikėtų nukarpyti, nes kai kas sudeda ten ilgesnė, trumpesnė, tada nukarpo, tada atsiranda, reiškiasi, viršūnės aštrios ar nukarpytos. Turim viršūnėlės, turi būti lapai. Tai dedam nuo viršaus, kotukai žemyn, nesvarbu, kaip ten bus. Ir vėlgi, kur yra kotukas, matot, neturi būti lapų. Reiškiasi, kotukas turi būti be lapų ir kotuko ilgis, vėlgi, toksai, kad būtų patogu paimti, kad nebūtų labai ilgas, nes dažnai būna padarytos vantos ilgų kotų, reiškia, si paėmus vantą, dar koto dalis išlindusi, tai gali net sužaloti žmogų, tarkim, vanodamas užkliūti. Tai vat optimaliai vėlgi pagal save, storis, pagal tai, kaip savo patogu paimti, kad būtų patogu ne per ploną, ne per storą, tiesiog savo patogumas toksai ir vat tokio dydžio, va toks va, optimalus tas dydis, bent jau man, vantos yra va, tokio dydžio vanta. Tada mes jas paruošėm, surišom, susidėjom ir aišku tada ruošėm džiovinimui. Džiovinti reikėtų jas tamsioj vietoj, kad nebūtų ant saulės, vėdinamoj vietoj ir tiesiog laikant, na, geriausiai tai kažkokioj palėpė ar dar kažkur. Ir po to jau, kai jos gerai išdžiūsta, tada jau galima susidėti į dėžę, susandėliuoti į kartoninę dėžę, bet kad jinai taip pat ventiliuotųsi ir tada per žiemą laikyti dėžėje. Tada vanta išlaikys spalvą, sakykime, tą natūralią spalvą, išlaikys gerą kvapą, jinai neperdžius, nenubirės lapai, nes jeigu tai būtų ant saulės, tai tada tiesiog lapai pašviesėja, sušviesėja tokia pasidaro. Čia va, matot, jinai praktiškai kaip šviežia, ne, čia džiovinta. Kaip paruošti vantą, aš vis vėliau pasakysiu. Tai ir va taip, dar tada galima šaldyti, jeigu yra galimybė susišaldyti, tada bus visiškai šviežia vanta, ištraukta žiemą iš šaldiklio, šaldyta vanta, tai yra labai labai nuostabi ir kvapas, ir visa konsistencija, viskas.
Tai beržo vantelės, ar ne? Beržo vantelės, jos skaitosi tokios moteriškos vantelės, jos labai gerai priema šilumą, tą garą, labai gerai atiduoda tą šilumą kūnui, prisilietimai, tai su beržo vantelėm pavanojimas, nubraukimai, nutrinimai, kompresiukai gali būti labai labai puiki, nuostabi, reiškiasi, beržo vantelė. Kvapas nuostabus. Ąžuolas. Ąžuolas, vėlgi lietuviškas ąžuolas, sąlygos praktiškai tos pačios, skinant, saugoti medį, dėkoti, rišant ąžuolą dažniausiai rišam tokias darom kaip veduoklinės vanteles, va tokios va jos yra suformuojant, dedant jau reikia žiūrėti, kad susiformuotų tokią formą, nes tai yra labai gerai nuleisti garą, ar ne, garinėje, tai paskui aš parodysiu pačioj gariniai, tai tiesiog kaip veduoklė nuleidžia garą. Lygiai taip pat paskui vanojimas, pašiurenimas, paglostimas, viskas labai, ir ąžuolas labai tinka. Vėlgi kvapas yra kitas, ąžuolo vanta yra, na, tokia jau energija vyriška labiau. Tai vat, ir tokia, vat, jinai, matot, irgi kotelis, ne per ilgas, ne per storas, ne per plonas, tiesiog viską reikia daryti pagal save, kad savo patogu būtų dirbti. Arba jeigu perkate, ne patys gamintais, tai tiesiog reikia atkreipti dėmesį, paimt, pačiupinėt, pakilnot, kad nebūtų sunki, per didelė, nes kai didelės vėlgi yra sudėtinga po to darbuotis. Ar ne? Gerai. Čia yra vėlgi ąžuolas. Bet čia yra šitas raudonasis ąžuolas, arba kitaip vadina amerikinis, kanadinis ąžuolas. Irgi labai nuostabi vanta, ypač pavėdavimui, labai nuostabus kvapas. Naudojant galima naudoti ne vieną kartą, ar ne? Vėlgi, vantų naudojimas priklauso, ką jūs darysit. Jeigu sau, jeigu vėdavimui, vėl tada žiūrit, kaip jinai laiko, kiek jinai ta jos, sakykim, konsistencija tokia, nu, buvimas, kiek neišsiskleidė, ar tokia jinai nesubliuško, ar ne, tai į šitą reikia atkreipti dėmesį. Bet jeigu, sakykim, vėlgi ten vanojat žmogų, ar ne, ten nuo galvos iki kojų trinat ir paskui sakykim, kojas, tai tada be abejo jau vanta jinai, na, netinkama būtų naudoti kitam žmogui, tai yra, na, ir nehigieniška. Ypač jeigu paskui dar ant veido dėti taip toliau, tai vat reikia šitus dalykus atkreipdėmėsi. Tai čia lygiai tas pats, vėlgi rinkimas, rišimas, sudėjimas, kotukas, forma, tokia irgi labai gera veduoklinė forma ažoliuko. Na ir kitos vantos, klevo vantos labai puikiai tinka, taip pat pavėdavimui, drebulė, labai yra geras kvapas, liepa, čia aš turiu liepos vantelę, tai liepa, čia liepa su žiedais, šita liepos vantelė yra šaldyta, paimta iš šaldiklio, tai vėlgi nuostabus kvapas ir tiesiog liepos vanta labiau galbūt po galvą padėti kvapui, kad būtų minkšta ir kvepėtų. Tai va, tai rišam įvairias vanteles, ar ne? Dabar šiek tiek papasakosiu apie kvapnes vanteles, tai reiškia kvapai pirtyje. Kvapai pirtyje, vėlgi mes vengiam sintetinių kvapų pirtyje. Taip galim kažkur panaudoti kažkokį eterinį aliejuką, bet vėlgi žiūrėkit jo sudėti, kad nebūtų sintetinis, būtų kuo natūralesnis, tarkim, bet vėlgi nepilt ant akmenų, nepilam aliejuko ant akmenų. Į vandenį galim, tiesiog į metalinį bliudelį ar kokį nors molinį, šiek tiek į vandenį lašinam, padedam akmenų, jeigu dėl kvapo norim, ar ne. Vantas irgi šiaip nekvepinam, nors dažnai žmonės, taip pat, kai mes darom programas, klausia, sako, tai kuom čia iškvepino tas vantas? Ne, jos yra natūralios, jos yra, kiekvienas medis turi tą kvapą, labai ir ypač kvapas atsiskleidžia garinėje su garu. Tai kvapniosios vantos. Vėlgi čia ir jūsų fantazijos reikalas. Ką susirinksite, ką rasite, galbūt kažkas kažką padovanos. Jų yra labai laukuose, miškuose ir taip toliau. Tai aš vat turiu, na,
ne visas, kas, sakykim, kas yra, bet pagrindinės tokias pristatysiu. Taigi, mūsų, kaip sakom, tokia vanta, tokia karalienė kvapnioji, tai yra sibirinis kėnis. Sibirinis kėnis labai turi gerą, labai gerą malonų kvapą. Jos važiuoja iš Sibiro, iš tolimų kraštų, jinai nėra lietuviška. Lietuviškas kėnis neturi tokio kvapo, neturi tokių, reiškiasi, kvapas neterinis aliejus, bet nu, medis sukaupia eterinius aliejus, bet išskiria kvapus. O kvapai vadinasi fitoncidai. Tai yra ta, ką mes užuodžiam miško kvapą, medžio kvapą, kvapnios vantos kvapą, tai yra fitoncidai. Tai sibirinis kėnis labai galingus išskiria kvapus. Ir jisai skirtas labiau vėdavimui. Vėlgi su garu, pačioj gariniai, pravėduojam, tada atsiranda kvapas visoj gariniai, tiesiog tai yra kaip aromatinė vanta. Be abejo, galima ten perbraukti, paglostyti, šiek tiek pašiurenti, nes spigliukai nėra aštrus, yra tokie švelnus. O vat, sakykim, ir su kėniu arba ten su eglės vantelėm labai yra įdomus dalykai žiemą, kai uždedi vantą ant kūno šiltoj gariniai ir tada paimi gniūštę sniego, dedi ant vantos ir ta gniūštė tirpsta po truputėlį nuo garo, nuo šilumos ir tada tas vandenukas pradeda sunktis per šakeles ir per kūną nubėga tiesiog taip kaip upeliai, tokie vėsos upeliai. Tai labai malonus pojūčiai yra. Tai vat galit eksperimentuot, bandyt. Sibirinis kėnis. Kita tokia vantelė kvapui tai yra pelynas. Pelynas yra tokia valanti, ar ne? Jeigu mes geriam pelyno arbatą, tai yra valanti žarnyną arbata, o pelynas pirtyje, pelynas garinėje yra valantis na, mūsų energetinį tokį lauką, ar ne? Tai tiesiog pelyno ir kvapas labai nuostabus yra garus aktyvinus ir reiškiasi tas energetinis valymas. Tai va, liepa paminėjau irgi dėl kvapo labai gerai. Na ir paskui, sakykime, yra mėta. Vat mėta puikiai galima irgi naudoti, paprasta mėta iš darželio, susirišus va tokią vantelę, užpylus garo, virš garo palaikius ir tada reiškiasi tas kvapas, jisai pasiskleidžia vėl tada pravedavus mėtos kvapas, ar ne? Gal dar paminėsiu apie naudojimą, sakykime, pelyną, kėnį galima naudoti pakankamai daug kartų. Vėl priklausomai nuo sąlygų, kaip mes paskui laikysim, ar ne, tai yra, turim laikyti pakankamai na, vėsiai, arba bent tikrai ne ant saulės, kad neperdžiūtų, nes jeigu sudžius nubirės, ar ne, tai mes galim jį naudoti gal kokį ir 10 kartų ir dar daugiau. Čia sakau, viskas priklauso nuo to, kaip laikysim po to. Pelynas vėlgi naudojasi irgi ne vieną kartą. Gali būti ir 3, ir 4, ir 5, vėl lygiai tas pats. Kaip mes jį prižiūrėsim? Jo šlapinti drėkinti nereikia. Jisai pagrindė visą laiką būna sausas, bet vėlgi neperdžiuvęs. Svarbiausia, neperdžiuvint. Mėta, na, daugiausiai tai vienkartinis toks panaudojimas mėtos yra, bet mėta jau reikia ją prieš naudojant merkti į karštą vandenį, kad jinai tokia atsiskleistų, reiškia, karštam vandenį ir tada jau yra kvapas. Taip, ką dar turim? Levanda. Levanda irgi nuostabus kvapas, levanda naudojama sausa, galima naudoti kelis kartus, 2-3 kartus, jau kaip pagal kvapo matosi, kad nebėra auto kvapo, tai tada jau keičiam kitas. Bet vėlgi laikom sausai ir aktyvinam su garu sausą, reiškiasi vantą, nu, vantelę, šlotelę. Vingiorykštė. Vingiorykštė auga pievose, ten, kur šiek tiek yra drėgna. Tokio, sakykim, matė turbūt aukšti tokie žiedai, jie balti dažniausiai būna, tai vat naudojama, sakykim, ta dalis žiedų dalis, susirašam irgi tokią vat vantelę ir lygiai taip pat aktyvinam su garu ir skleidžiasi kvapas. Vingiorykštę galima džiovinti. Šiuo atveju šita vantelė yra vėlgi šaldiklio paimta, sušaldyta, tai jinai tada būna tokia, na, aktyvesnis tas kvapas, toks stipresnis kvapas. Vingiorykštė dar galima naudoti ir arbatai, be abejo, ir vingiorykštė yra natūralus aspirinas. Jeigu kartais skauda galvą,
paimat kelias šakeles, užsipylėt arbatėlės, išgerėt ir žiūrėkit, ta galvos skausmas jisai tiesiog pabėgs, ar ne? Nes tai yra, kaip sakau, veiklioji medžiaga, tas pats, kas yra aspirinė, bet čia yra tiesiog iš gamtos. Jieva. Jieva labai nuostabus kvapas, tai čia irgi šaldytinai yra. Jieva nebūtinai rinkti su žiedais, bet na, renkama jinai tokio daugiau žydėjimo metu, bet didžiausias kvapas yra toks stipriausias kvapas yra iš lapų, iš pačių šakelių, tai prieš naudojant galima šiek tiek palankstyti ir vėlgi lygiai taip pat su garu suaktyvinus, iškesi labai nuostabus jievos kvapas. Bitkreslė. Bitkreslė džiovinta, šaldyta tinka, bet kokia, vėlgi savotiškas toksai kvapas, bet na, pirtyje jis būna visai kitoks. Tai tiesiog irgi bitkreslė, tarp kitko, jinai taip pat parazitus valanti yra, o gariniai kvapui, ar ne? Taip, čia yra karis. Karis šitas irgi yra nelietuviškas, nelietuvoj rinktas ar nelietuvoj neauga. Mes jį parsivežėm iš nepamenu dabar iš kažkokių tai kraštų, iš kažkokios salos, dabar nepasakysiu tiksliai. Irgi nuostabus kvapas gariniai. Tai jisai būna sausas, su garus aktyvinus, išsiskleidžia kvapas ir tada naudojam, ar ne? Čia žolė tokia. Yra žolė, yra stumbražolė. Stumbražolė atrodo kaip sausa liktais neturi, bet vėlgi gariniai suaktyvinus su garu kvapas atsiskleidžia. Šiek tiek galima padreikinti, nu, labai nedaug, kad būtų, ir labai yra švelnus pabraukimai. Švelnus pabraukimai, tiesiog vat, pabraukti per ranką, per veidą galima perbraukti žmonėms, vat, gariniai būnant, ar ne. Tai tiesiog labai labai yra malonus pojūtis. Na va, ir daug įvairių kitų žolelių, ką galima naudoti. Aš dažniausiai programuose naudoju, na, virš 10 įvairių skirtingų kvapų ir tai yra toksai, na, kaip aromaterapija, ar ne, tai yra toks pajutimas ir žmonės dažniausiai būna užsimerkę, uodžia kvapą, jaučia šiurenimo garsus, jaučia šilumą, tai tiesiog labai labai gerai atpalaiduoja. Tai ir visa tai yra iš gamtos, nes mes paimėm iš gamtos ir atsinešam į pirtį. Ir gamta su mumis dalinasi visais šitais dalykais. Tai tada po procedūrų, kaip sakiau, kurios jau vantos turi būti sausos, jas reikia laikyti sausai, kurios naudojamos kartą, tarkim, tai jau tiesiog tada atsisveikinam, padėkojam joms už jų tą darbą ir kas sudegina, kas kažkur į komposą sudeda, čia jau kiekvienas pagal savo galimybės. Ir vantos, sakykim, šitos va, darbinės, kaip sakam, ar ne, vedavimui taip toliau, arba vanojimui ir kažkokias, jeigu darėm procedūras, tai visą laiką reikia išplauti jas gerai, po kiekvieno naudojimo gausiai vandenyje gerai išplauti, nupurtyti, kad nebūtų, reiškia, sauso šlapios, kad nepradėtų pelyti. Ir laikymas vėlgi po procedūros, jeigu naudosite dar kartą, ypač, sakau, tas veduoklinės, kurios gali ilgą laiką tarnauti, tai tiesiog pradžioje reiktų sustatyti atrėmus į sieną, va taip kotukai į apačią, kad vanduo nubėgtų, kad jos nebūtų šlapios. Ir vėlgi tamsioj, vėsioj vietoj jos, reiškia, gali išstovėti iki kitos pirties. Nepasakiau, kiek kartų į pirtį eiti, tai čia vėlgi priklauso nuo kiekvieno jūsų to galimybės ir noro. Bet bent vieną kartą į savaitę į pirtį rekomenduojam nueiti. Du kartai jau yra pakankamai prabanga, yra kas eina tris kartus, tai jau yra, kaip sakau, ta profesionalų lyga.
Tai čia jau reikia labai gerai įvertinti jau savo tas galimybės, ar tikrai tai yra ypač sveikatos galimybės, ar ne. Tai tada vantelė gali drąsiai tarnauti, kaip sakau, kelis kartus ir teisingai laikant, kad nesupelytų, kad neperžytų, reiškiasi naudoti kitą kartą, kitą savaitę. Ne? Koks yra paruošimas? Paruošimas jau pačiai pirčiai. Ne? Mes pasiemam džiavintą vantą. Jeigu yra šviežia, sakykim, vasaros metu, mes galim šviežią susirinkti ir iš karto praktiškai naudoti. Ne? Nieko nereikia ten labai ruošti. Jeigu jinai yra džiavinta, tai tada reikia ją pasiruošti prieš kiekvieną naudojimą. Vėlgi labai dažnas toksai dalykas būna, kaip žmonės nupliko vantas. Tai yra, ima karšto vandens, labai karšto vandens, kiša vantas, išmirko jas, gal net ir palaiko tenais, ir tada sako, va viskas aš naudosiu. Kas įvyksta? Aš tada klausiu, ar jums reikia vantos geros, kvapnios ir na, turinčios, išskleidžiančius savo syvus ar ne, kūnui, organizmui, ar jums reikia arbatos. Jeigu reikia arbatos, tada taip, dedam į karštą vandenį, pasidarom arbatą. Bet jeigu reikia vantos, tada jau tikrai karštą vandens nereikia naudoti, tai naudojimas yra, paruošimas yra toksai, kad vantą reikėtų sumirkyti, įkišti pilnai visą vantą su koteliu, su viskuo į vėsų drungną vandenį, įkišti, šiek tiek pajudinti, kad prisigertų jinai to, sakykime, vandens, tada paėmus nupurtyti ir, sakykime, tol, kol ruošiasi garinė, šildo garinė, vėl priklausomai koksai mikroklimatas ir kaip bus, kad neperdžytų, galima tiesiog gariniai padėti ir jinai tada jau, kaip sakant, subręs, pabus, ar ne, tai kokias, na, tai gali būti 2-3 valandas. Galima vantą paruošti ir prieš dieną, lygiai taip pat, sumirkyti, padėti ir, tarkim, dabar vat tokio pavasario metu, kai yra lauke šiek tiek tos drėgmės yra tos vėsumos, ją sumirkius, pasidėjus lauke ant soliuko kažkur tvarkingai, gražiai, jinai pasiruoš kitai dienai, puikiai pasiruoš. Jeigu norit greitai paruošti, tai yra būdas greito paruošimo, vėlgi drungnas vanduo, nupurtom, įdedam į maišelį, užrišam ir tada gariniai, pačioj gariniai pastatom lygiai taip pat ant gotukų su maišeliu ir pusę valandos, maksimum valandą ir vanta jau bus paruošta. Kas yra paruošta, tai yra tokia, vat, kaip vat mato dabar, jinai jau nėra sausa, aš ją vat visaip maigau, lankstau, lapai nebyra, jie yra nesausi, jau subrendę, sakykim, taip fermentavėsi. Ir kas svarbiausia, jinai nėra šlapia, nes šlapia vanta neturėtų būti, nes jeigu šlapia vanta, tai tada yra labai sunku, net dirbtinai yra sunki ir kitas dalykas gali būti net skausminga tam žmogui, kurį mes vanosim, ar ne? Tai turi jinai tokia būt va, labai sunku tą konsistenciją perduoti per vaizdą, bet va, tiesiog turbūt va, jaučiat, matot, lygiai tas pats ir su šitais lapais jie tokie va, yra minkšti, švelnus, ir nešlapi ir nesausi. Taip, ir tas akcentas, ta pagarba. Pagarba vėlgi pirčiai, pagarba procedūroms, pagarba vantoms, ką mes darom gariniai, padėkojimas už jų darbą, laikymas tarp procedūrų, nenumetimas ant žemės, nes man tikrai skaudu žiūrėti, kaip pasivanojo, padarė, išėjo švyst į kampą, reiškias, ir ten rūpinas daugiau savim. Reikia tiesiog, kaip sakau, pavanojom, nuplovėm, padėjom, pastatėm gražiai, paruošim kitam vanojimui, kitam ėjimui. Tai visur yra pagarba. Pagarba netgi plačiaja prasme visai gamtai, ir ne, jeigu mes jau naudojamės gamtos gerybėmis, tai gerbkime, tai džiaukimės ir dėkokime. Kas dar? Kiti dalykai procedūroms, tarkim, ar ne, tai gali būti vanojimas, kaip sakiau, pagrindinė tokia procedūra pirtyje, bet yra ir kitos. Įsitrinimai, masažai, nusišveitimai. Tai labai dažnai, sakykim, na, naudojamės
druską kaip šveitiklį, bet vėlgi visi dalykai, taip kaip ir vantos, kas liečia alerginius dalykus, taip kaip ir visi kiti dalykai, druska, medus ar čia maltas kaštonas, reikia visą laiką žinoti, ar tau tinka. Pasibandyti, ar nedirgina odos, ar nepažeidžia kažkaip, ar ne, ar tinka, ar nesukelia alergijos. Tai vat tas yra labai svarbu. Tai druska, šiaip mes įprastai naudojam, paprastą elementarią druska, tai gali būti rūpi druska, gali būti smulki druska, vėlgi čia pasirinkt galima. Ir į druską galima dėti įvairius dalykus. Šiuo atveju yra įdėta levandos, tai labai kvapas geras, ir šiek tiek banano, tai suminkština pačią druską. Galima dėti pagal sezoną, braškės, kitas uogas, pomidorus, agurkus susitarkavus, ką tik tais norit, tiesiog ką jaučia, tai bus kvapas ir bus, na, sakykim, pamaitinimas, odos pamaitinimas, ar ne? Tai druskos paruošimas tai yra, kaip sakau, naudojamas tas pats pigiausias tokia kosmetinė priemonė, tai yra odos atnaujinimas, nušveitimas, vėlgi tirpstant druska papuola į poras, na, ir toksinus išvalo, tiesiog labai, labai gera priemonė. Be abejo, mūsų protėviai nenaudojo druskos pirtyje, nes druska buvo pakankamai brangus dalykas, tai čia daugiau toksai vat, mūsų šių laikų surastas dalykas. Bet čia vėlgi atkreipiu dėmesį, pagal save, pajauskite, ar jums jūsų odai tinka. Medus, paprastas medus, kurį galima lygiai taip pat, sakykim, jau po vanojimo procedūros, ar ne, išsitrinti, tuo pačiu masažo judesiais, tą daryti gariniai, šiltoj gariniai, drėgnoj gariniai, tai labai irgi gerai pamaitina odą ir malonumas toks, ir malonus jausmas, malonus pojūčiai. Malto kaštono milteliai, čia vėlgi turiu miltelius malto kaštono, tai kaštonas turi sudėtyje saponinų, tai naudojant kaštoną vėlgi trinim procedūrom, jis liktais kaip užputoja, pasidaro toksai kaip muiliukas, tai irgi labai labai maloni tokia konsistencija, košelė gaunasi, tai tikrai masažui gariniai puikus nuostabus dalykas. Na, dabar dar neturiu, tai dar ir kanapių išspaudas galime naudoti, tai vėl sakau, fantazijos reikalas, ką jūs pirtyje panaudosite, tiesiog mėgaukitės, lepinkitės. Na ir dar šiaip būna naudojam įvairius hidroletus. Natūralius hidroletus, tai yra ir kvapui, ir odai atgaivinti, ar ne, tiesiog po procedūros. Vėl žiūrėkit savo odos tipą, jeigu sausesnė oda, tai po pirties galima šiek tiek ir paimti, panaudoti kažkokius tai vėlgi natūralius, aš geriau sakau, aliejukus, tarkim, kokoso aliejų, dar kažką įsitrinti. Tai vat tokie dalykai, jų yra tikrai labai daug ir čia visko nespėsiu papasakot, pasakyti, bet gamta, draugystė su gamta, pirtyje labai labai atsiskleidžia. Tai naudokim, darykim, o dabar keliausim į garinę, parodysiu šiek tiek jau judesių, šiek tiek gariniai procedūrų ir pabandysim sušildyti jūs. Dabar šiek tiek papasakosiu apie pačią pirtį, apie garinę, apie išplanavimą. Tai visų pirma, statant pirtį, reikia atkreipti į daug dalykų dėmesį. Tai yra, koks bus garinės dydis, koks bus priepirtis, kad būtų dušas. Tiesiog elementarūs dalykai, kad būtų patogu žmonėm atsisėsti, pabūti, pasėdėti, nusiprausti. Labai tokia dažna klaida būna, kai garinė padaro mažytę tokią, reiškia, o salę priepirtį daro didesnį. Tai jeigu norit turėti baliams erdvę, tada tai, bet jeigu norit turėti pirtį, gerą pirtį, reiškia, garinė reikia nepagailėti vietos. Jis turi būti pakankamai na, didelė, patogi, kad galima būtų prieiti, pasidaryti gultus, vat, apie ką aš parodysiu. Tai išplanavimas. Ergonomika, išplanavimas, patogumas ir kad būtų įvairūs dalykai tiek žmonėm ateinantiem į pirtį, tiek žmonėm dirbantiem pirtį. Taigi, garinės
pati, sakykime, apdaila, tai čia yra vėlgi jau jūsų skonio reikalas, galimybės, gali būti lentelės, gali būti lentos, sakykime, natūraliai ten vieno pjovimo, kaip būna. Tik tais be abejo įvertinkite tai, kad bus daug drėgmės, bus įvairių, kaip rodžiau, nusitrinimų, pasitrinimų įvairių dalykų, reiškiasi, jinai, na, kiti žmonės bijo, kad išsiteps. Tai jau supraskite taip, kad jeigu nori turėti pilnas procedūras, tai jau tas tepimas jis turės būti, bet reiškia, turės būti patogiai nuplauta, išvalyta. Pačioj gariniai naudoti kuo mažiau, iš viso pasistengti nenaudoti kažkokių cheminių dalykų, kažkokių lakų taip toliau. Tai yra natūrali lenta, pats geriausias dalykas, arba bent jau alyvuota natūrali alyva. Pagrindinis dalykas, kas yra garinėje, tai yra krosnis. Krosnis yra širdis, pirties garinės širdis. Vėlgi krosnis būna kelių tipų, kaip ir sakiau, yra dūminės tipo pirtis, tai yra kuomet nėra kamino, tai yra kūrenama patalpoj krūsnis sukrauta akmenų. Būna tos vadinamos nuolatinio kūrenimo krosnis, kur yra metalinis korpusas apdėtas akmenimis, dar kitaip buržuika vadinama, tai čia toks jau, na, kaip sakyt, atsarginis variantas. Šita krosnis yra periodinio kūrenimo. Periodinio kūrenimo tai yra, na, tikrai pirtininkų pripažinta, pamėgta krosnis, tai reiškiasi kūrenama ugnis eina per akmenis, tada aišku per kaminą dūmai, bet yra kaitinami akmenis tiesiogiai. Akmenis yra sudėti krosnyje viduj, uždaryta, reiškiasi įkaitinami gerai akmenis, jie kaista viduje, bet jie nekaitina pačios patalpos, pačios garinės patalpos. Be abejo, čia yra paskui procedūriniai dalykai, kad iš kūrenus reikia nuplauti, nuvalyti, nupilti akmenis, ar ne, kad nebūtų suodžių ir taip toliau, tai čia toks paruošimo dalykas. Ir tada tokiu būdu mes gaunam tokį labai labai gerą garą. Tiesiog šiltas, malonus, švelnus garas. Kuo mažiau metalo, iškiasi metalas skleidžia spinduliuotę, ar ne, ir tada, reiškiasi, mums labai kaitina ir iškaitina pačią patalpą. Ir pagrindinis yra dalykas, vėlgi tokia galbūt dažnai daromo klaida arba galvojama, kad reikia įkaitinti pačią garinę. Pagrindinė užduotis yra įkaitinti akmenis, kad jie galėtų duoti garo užpilant vandens, ar ne. Garinė turi taip būti įkaitę sienos, grindis, kad tas tolygumas jaustųsi visos temperatūros, kad nebūtų šalta, sakykime, stovėt ant grindų. Tai šildant, kaitinant krosnį, reikia uždaryti duris, langus, bet po to galima atidaryti duris, kad tiesiog vėdintųsi, kad tiesiog kaista kai akmenis, tada vėdinasi pati garinė, kad joje nebūtų vėlgi labai perkaitinta. Langelis. Pirtyje, pačioj garinėje tikrai rekomenduojama įrengti langelį, kuris turi tokią funkciją išvėdinimo, greito išvėdinimo. Atidarom duris, atidarom langelį, išsivėdina. Tai yra tarpuose tarp užėjimų vėdinimą mes turim padaryti, reiškia įleisti deguonės, nes deguonės yra mūsų smegenų maistas ir deguonės turi būti garinėje. Komfortiškai žmonės turi jaustis procedūrų metu, reiškia deguonės turi būti. Ir dar yra labai tada svarbus momentas ventiliacija, iškiasi paduodama ir ištraukama ventiliacija. Kadangi čia vis dėlto mūsų tas laikas yra ribotas, tai aš tikrai nepapasakosiu daug subtilybių, nes jau yra tikrai daug. Ir tas subtilybės, na, turim visų pirma pajausti prieš ruošiantis, statant pirtį, tikrai rekomenduoju aplankyti kuo daugiau pirčių, į vieną, į kitą, į trečią ir pajausti, ko jūs norėtumėt.
Suprasti, kas toj pirty bus. Ar, ar ta pirty bus skirta jūsų šeimai, ar pirtis bus skirta draugam, ar pirtis bus skirta komercijai. Reikia visus tos dalykus labai gerai vertinti ir tada tik tais pradėti jau pirties projektavimą ir statybą. Dar keli svarbus dalykai, sakykim, tos galbūt klaidos arba geri patarimai, ką reikėtų padaryti, tai yra pirties plautai. Tai yra plautai, kur labai labai dažnai žmonės įrengia laiptais, ar ne, tuos padaro laiptus. Reiškiasi, kas yra blogai su laiptais. Vienas dalykas, aukštai jau ten yra karšta, žemai yra vėsu, o jeigu nori vanoti žmogų, tai tau tas laiptas, sakykim, apatinis laiptas kaip ir trukdo prieiti prie žmogaus. Komfortiškiausiai žmogus jaučiasi garinėje, kuomet guli. Gulintis žmogus, jo kūnas šyla tolygiai, kojos, kūnas, galva. Sėdint ant laiptų vadinamų, tai kas įvyksta? Galva kaista, kojos vėsta. Tai vėlgi nėra gerai. Todėl geriausia konstrukcija plautų yra štai tokia. Tai yra platus plautas, kur gali atsigulti, reiškiasi, žmogus. Jeigu yra dar galimybė dar platesnis, tai galima daryti, kad žmogus tai visiškai skersai gulėtų. Čia šalia vienas kito gali atsigulti arba atsigulti kojas pakelti virš, aukščiau. Bet jau yra galimybė atsigulti patogiai. Kitas momentas – aukštis. Aukštį statantis šeimininkas arba pirties meistras, jeigu pirtyje savo pirtį statosi, darosi pagal save. Tai vat mato, šitas aukštis yra toksai kaip, na, sakykim, kaip stalas, kaip masažinis stalas, ar ne, kad galima būtų patogiai prieiti prie žmogaus vanoti. Pamatavimai kartais būna tokie. Suspaudžius kumščius, atsistojus, vat taip tiesiai, reiškiasi, kumštis siekia plauto viršų. Tai yra toksai pasimatavimas savo. Arba stovint sulenkus rankas 90 laipsnių kampu, reiškiasi, turi būti maždaug atstumas toks įsivaizduokim standartinio sudėjimo žmogus, kuris guli ant plauto ir dar tau yra vietos, reiškiasi, vantum pavanoti. Ne? Tai vat yra ergonomiškiausia dirbančiam žmogui. Nereikia susilenkti, nereikia kažkaip rankų pakelti, reiškiasi, darbas yra ergonomiškas, tada yra labai patogus. Tai va plautas, tai yra patogumas ir žmogui gulėti, ir patogumas dirbti pirties meistrui. Be abejo, tie dalykai tokie uždarimai, priekiniai, kad kuo mažiau tų uždarimų būtų, reiškiasi, kad galima būtų išvalyti patogiai, atsidaryti, išvalyti grindis, nes po kiekvienos, sakykim, procedūros, tos po pirties, reikia išplauti, išvalyti viską, išvėdinti, kad vėl pirtis būtų pasiruošusi kitam kartui. Tai vėlgi ta pati pagarba, kaip sakau, atėjus į garinę, einam basi, ne su batais, ne su šlepetėm. Aš visą laiką atėjęs pasisveikinu su krosnim, na, kaip sakau, susidraugauju, ypač jeigu nesu buvęs toj pirty, tai tiesiog susidraugauju tai, kad krosnis mums duotų garo, švelnaus gero garo ir sušildytų žmonės. Patogumas įsirengti vandenį garinėje irgi yra labai gerai. Tiesiog, kad būtų čiaupas vandens, kad galima būtų prisipilti karšto vandens arba šalto vandens, kad būtų viską patogu nuplauti. Pasijungti ten galima, reiškiasi, ir žarną, ar ten dar kažkokius tai priedus, ar ne, tiesiog, kad tas būtų nuplovimas patogus ir neapsunkintų to sakykim, darbo. Be abejo, kuo mažiau plastiko, vėlgi kažkokie tai kibirai, tai rekomenduojama turėti metalinius, va, nerudinčio plieno, ar šiaip metalinius kibirus, arba mediniai gali būti, bet kuo mažiau plastikinių dalykų. Nes vis tiek temperatūros veikia, tas plastikas išskiria tam tikrus dalykus, tai geriau turėti natūralius. O kaip sakiau, aromaterapijai, va, sakykime, indelis, ar ne, yra, tai įpilus kažkokio tai eterinio aliejaus vandens, pastačius šiltai ant krosnės, tas, sakykime, aromatas, jisai sklinda. Na, be abejo, procedūros, sakykime, tas, kas vyksta, tai, kaip sakiau, užėjimai į garinę yra etapais, tai tada mes jau pasirenkam,
ką mes darysim, kaip darysim, tiesiog jau turim kažkokį planą. Tai aš šiek tiek vėliau apie tai papasakosiu, na, o apie įrengimą dar kas yra svarbu, apšvietimas. Apšvietimą reikia planuotis, kad jis būtų dviejų lygių, tai yra, reiškia, vienas lygis toksai, na, kaip sakau, intimesnis, nes, na, jeigu gariniai vyksta procedūros ir jeigu, na, kaip sakom, žmonės eina nuogi, tai tiesiog kuo mažiau, kad būtų apšviesta, kad mažiau drovėtųsi. Ir turi būti darbinis apšvietimas, tai yra išvalymo apšvietimas. Reiškia, galimybė įsijungti daugiau šviesos, kad paskui išplauti, išvalyti. Tai va, tiesiog planuojantis apšvietimą reiktų pagalvoti, padaryti teisingai. Na, gultų, šiaip dar jeigu grįžti prie gultų, išplanavimo, sudėliojimo, tai čia vėlgi pagal garinę, bet aš turiu tokią, reiškiasi, schemą gultų, dabar kuriu tokią naują schemą, tai yra, kad būtų tokie moduliniai gultai, kur galima būtų padaryti iš šonų, galima būtų padaryti per vidurį, kad prieiti prie žmogaus vanoti iš abiejų pusių. Tiesiog tokia gimsta ta konstrukcija ir jai atitinkama, aišku, reikalinga erdvė. Bet gyventi galime. Na, ten kiti dalykai, patogumai, atramos, kažkokios dar kažkas tikrai gali būti, bet kuo mažiau visokių tokių sujungimų, kampukų, užraitimų, reiškia, tuo bus geriau išvalyti ją, tuo bus higieniškiau, nes vis tiek lieka įvairūs dalykai, reiškia, tarp lentelių, kažkur apačioj. Tarpas tarp sienos ir gulto irgi daryti gerą tarpą, kad lapai nukristų, kad galima būtų nuplauti paskui iš apačios surinkti jau vanojimosi metu. Tai yra daug tokių subtilių dalykų, apie kuriuos mes tiesiog galėtumėm kalbėti, jeigu kažkam įdomu atskirai. Bet čia tiesiog tokie esminiai momentai, kad atkreipdėmėsi ir kad tai yra labai svarbu. Taip, gerai. Grįžtam prie procedūrų. Tai dažniausiai pas mus procedūra būna pirmo garo apeiga, užėjimas, tai yra padėkojimas, palinkėjimų pasakymas vienas kitam ir tada to su pirmu garu, tos mes palinkėjimus užpilam, tai šitas tokia vat, irgi kaip pagarbos pirčiai ir pagarbos tai pradžiai tokia iškesi apeiga yra. Pirtyje dažniausiai turim džiaugtis pirtim, nesibart, nesipykti, turėti teigiamas mintis. Tai, kas vyksta pirtyje, dauginasi, labai dauginasi. Ar ne? Tai jeigu mes busim pikti, reiškia, dauginsis piktis, jeigu mūs busim geri, geros nuotaikos, dauginsis geris ir gera nuotaika. Tai tiesiog turim džiaugtis, dėkoti pirčiai, dėkoti savo, kad čia esam ir visiems susirinkusiems. Antro užėjimo metu, taip jau na, tradiciškai kartais susidėlioja, bet čia vėlgi kiekvieno yra toksai, sakykim, savo sprendimas. Kaip rodžiau, druskos pasiruošimas, antro užėjimo metu dažniausiai būna druskos procedūros. Tai vienas dalykas yra, ką mes padarom, tai mes pakvėpuojame druskos dulkėmis, ar ne? Tai yra papilstimas druskos, čia yra vėlgi druska, akmens druska, rūpi druska, matosi kaip dulka. Ir tai yra labai gerai tokia profilaktinė priemonė prieš peršalimo ligas, ypač vėsių metų laiku. Kad druska šitaip dulkėtų ir gerai birėtų, ją reikia iškaitinti. Iškiasi, mes turim iškaitinti ją ir aišku, galima kažkokio tai į kvapo įsidėti. Eterinio aliejaus kažkokio. Šiuo atveju čia yra kvapo jūs neužuodžiat, bet yra padaryta druska su bičių pikiu. Tai kvapas labai gerai jaučiasi. Ir iš karto aš jau dabar vat, jaučiu sūrumą, ar ne? Tai va, druskos pakvėpavimas. Na ir paskui tada jau seka druskos nusišveitimas, ar ne? Kur mes druską pasiruošėm, tada šveitimas. Na ir trečias užėjimas dažniausiai būna vanojimasis. Tada vanojam vieni kitus, poromis, arba tarkim visą grupę, jeigu būna, tai gali būti bendras toks susišildymas, bet dažniausiai yra geriausiai tai poromis. Ar ne, nuvanoti savo porą, tada pora atsidėkoja ir tiesiog tada
dar po vanojimosi gali būti procedūros ten medaus, kaštono, įsitrinimai, masažai ir taip toliau, toksai visiškas atsipalaidavimas. Tai pristačiau tokią eigą bendrą ir dabar pademonstruosiu vanojimo šiek tiek judesius ir kaip tas vanojimas atrodo. Dabar šiek tiek vanojimo judesių, pagrindiniai dalykai vanojimui, į ką reikia atkreipti dėmesį. Tai vat kaip ir minėjau, žmogus guli, tai yra geriausia pozicija, bet kuriom procedūrom vanojimui be abejo gulėjimas yra pats geriausias. Tai vanoti galima ir reikėtų ir nugarą, ir priekį, daryti kelis apvertimus, bet aš tiesiog pademonstruosiu dabar nugaros vanojimą. Vantos padėtos po kojomis ar ne, po čiurną, kad nespaustų, kad būtų patogu žmogui gulėti. Kitos vantelės, pat liepos vanteles padėjau po veidų, po galvą, kad irgi būtų minkšta. Ir yra visas komplektas, reikim, tų darbinių vantų, tai yra ažoliukai, apie kuriuos pasakau, biržiukai, jie paruošti šitam vanojimui. Na ir be abejo, vėlgi, kaip sakiau, pati garinė yra šilta, bet nėra karšta, nes paėmus vantą, jeigu tai bus jau 80 laipsnių, 100 ir daugiau, tai vanta iš karto nudžius. Lapai sutrupės, nudžius, sutrupės ir nubirės. Dažnai žmonės tada tokiu atveju mirko į vandenį ir tada vanoja. Tada gaunasi sunkumas. Tiesiog šlapia, sunki vanta ir žmogui tada gali skaudėti. O čia turi būti švelnumas. Švelnus prisilietimai, švelnus pavanojimas. Tai jinai turi būti va tokios konsistencijos nesausa ir nešlapia. Taip? Gerai. Tai ką mes tada padarom? Užsipilam garo. Garo turi būti. Paskui mes čia pafilmuosim tą garą, ar ne? Mhm. Užsipilam garo, tada garas pasklinda viršui. Kaip sakom, yra toksai garo pyragas, todėl kepurė apsaugo galvą nuo perkaitimo. Ir tas garo pyragas, jisai sklisdamas palubę, mes jį pasiemam. Tai kaip mes jį pasiemam? Iškiasi, turim, pradedam su vėduoklinėm mantelėm ir tada garą tiesiog nusileidžiam iš viršaus, nusileidžiam į apačią ir šildom žmogų. Šildom su garu, vis paimdami, šiūrenam, pašiūrenam, skleidžiam, skleidžiam vis šilumą, ar ne? Padukus, kojytes, nugarytę. Ir tiesiog toks tikslas išlieto sušildyti viską tolygiai, visą kūną tolygiai. Ir tada vat, vantų pagalba, tas galiukas iš viršaus paimamas ir pašildomas. Judesiai. Dabar judesiai tokie gali būti kaip ventiliatorius šiek tiek ar ne. Tiesiog, nes dažniausiai galbūt irgi žmonės žino tokius judesius ar ne. Taip tai yra, bet pačiai pradžioje sušildymas, garo nuleidimas, tai yra iškiai tokie va švelnus judesiai iš ilgio, skersai ar ne, nugarytę pašildom. Na ir galima dar padaryti tokius dalykus kaip kompresiukai, ar ne, tai reiškia pašildom anteles ir uždedam kompresą. Uždedam, paspaudžiam, galima šiek tiek paspaudinėti, taip švelniai, gražiai ir sušildyti kūnelį. Lietai. Gražiai švelniai, sušildom ir vėl tada. Nubraukiam švelniai ir vėl tada pašildom. Kojytes labai reikia atkreipti dėmesį, kad būtų padukai sušilę, nes dažniausiai padarė triesą. Ir tada va taip tokiais judesėliais gražiai pašildom, vėlgi galim manteles pakeliam, paimam gariuko, pašildom, uždedam, užspaudžiam, kompresėlis. Galim kažkuriam laikui vat, vieną komplektėlį vantelių palikti, kojytės gali šilti. Imam kitą komplektėlį ir vėl taip pat, vėl tada
garas, vėl judesiai, pašildom, nubraukiam rankos ir galim vėl pašildyti, uždėti kompresėlį ant pečių. Darom ant pečių, paspaudinėjom. Pebraukiam, paimam garo, dedam ant nugaros, paspaudinėjom. Nu ir va tokiais va judesiais, švelniais vis šildom kūną, ne? Va. Vėl nubrauk. Na ir paskui gariuko vėl užsipinam ir tada jau galim padaryti jau tokius jau pašiulenimus, šiek tiek jau prisilietimas, kontaktas, pašiulenam. Švelniai, jokio mušimo nereikia, tai švelnumas toks ir yra, kad aš jums parodysiu tokį, vat, sakykim, nenoriu rodyti ant žmogaus, ar ne, tai paprasčiausiai gali būti toksai mušimas, ar ne, arba gali būti toksai vat, lengvas, švelnus. Tai yra prisilietimas ir atkėlimas. Ne tiesiog jaučiant, kad kada reiškia, kad žmogui nebūtų skausminga. Ir kaip sakau, jeigu vantos bus šlapios, tai tada žmogui iš karto skausminga yra, nes jos tiesiog sunkios ir šlapios. O tas, kuris vanoja, jam sunku šlapias, sunkias vantas kilnuoti. Vėlgi yra pavargimas. Tai šiurenimai ir pavanojimas. Ne? Galim vėl tiesiog kolytės, padukos, kitą kolytę. Kokia liškumas vėl pasižiūrėkite, kas reikalinga žmogui. Ar reikia žmogui nuo kojų pradėti, jeigu ten labai atvėsia, gal nuo nugaros, nuo pečių. Tiesiog čia labai didelio skirtumo nėra. Varžybose būna vanojimo varžybos, tada tenais aišku yra liškumas visas. Laike viskas paskirstime, tai yra labai labai svarbu. O šiaip įprastai turim išjausti, turim pamatyti, kas yra žmogui reikalinga. Tiesiog gal net kitą kartą ir paklausti, ką tau labiau norėtųsi, ar kojas pašilta, ar nugaryta, gal kažkur kažkoks dėgliukas yra. Galima tokius dalykus padaryti. Kompresiuką uždedam, užspaudžiam ir šiek tiek pasukuteliu pajudinti. Pajudinam. Tokį reiškiasi kaip ir raumenų patempimą šiokį tokį padarom, ar ne? Jeigu yra kažkoks, tai, sakykime, dėgliukas, galima šiek tiek karštesnio. Vėl garo paimam, karštesnę vandelę, uždedam, užspaudžiam, paspaudinėjam. Tai vat ir tiesiog vat tas toksai yra, lygtais kaip ir tas vantų masažas gali būti. Patempimus kažkokius tai raumenukų galim padaryti, bet tiesiog taip, čia jau yra tas būtent išjautimas, ar ne? Taip, ir vėl. Vėl garas, vėl pašildom, sušildom. Intensyvumas garo vėl priklauso nuo to, ko reikia žmogui, nuo to, kaip jaučia vat, pirties meistras, ką reikia padaryti. Kartais reikia žmogui, vieniems reikia karštesnio garo, o kartais tiesiog reikia švelnesnio ir tokio labiau pašiurenimo. Čia sakau, labai labai individualu. Gerai, beržiukai. Beržiukai, kaip sakiau, yra tokie irgi lygiai taip pat reikalingas garas, reikalingas šiluma, bet jie jau tokie nėra vėduokliniai, su jais jau yra sudėtingiau, sakykim, garą vaikyti, bet garo pasiimimas visą laiką, jis yra viršui. Garas yra viršui, mes pasiimam jį, sušildom ir tada jau su beržiukais labiau kontaktą. Kontaktas. Patukai, kojytės, galim šiek tiek paįstrižai. Vėlgi žiūrėti, jeigu, sakykim, vanojimas būna skersai ar ne, tarkim, kojos arba nugaros, tai galiukai kartais gali, sakykim, taip net turėti nemalonų pojūtį, tai geriau taip šiek tiek paįstrižiau, arba iš viso išilgai, ar ne, kūno. Ir todėl yra labai svarbu, kad būtų lapai, viršūnėlės, ar ne, ant vantos viršūnės būtų lapai. Jeigu čia atsiranda stagarai rykštės,
tai iš karto mes jau galim nuplakti žmogų, atsiranda, reiškia, dryžiai nuplakimas. To reikia vengti ir visą laiką prižiūrėti, kad vanta būtų teisingai paruošta. Na ir tada nugarytė, rankos, vėl ten ritmas kažkoks, tai galit turėti savo ritmus, ten kažkokia tai, galbūt kažkam kažkokia tai asociacija su kažko yra, bet tiesiog tai yra labiausiai reikia atkreipti dėmesį tą tolygumą. Viso kūno šildymą, viso kūno pavanojimą ir tolygų pavanojimą. Ne, kad tai būtų tolygu, švelnu ir kad visos kūno vietos gautų tiek tos šilumos, tiek pagaro, tiek nubraukimo, tiek pakompresavimo. Vėlgi kartais kažkam norisi daugiau kompreso, kažkam norisi daugiau vanojimo, intensyvaus kontakto, kažkam švelnesnio, tai kaip sakau, čia reikia pasirinkti. Ką dar su beržiukais galima padaryti? Tai labai puikiai, kadangi, kaip sakiau, beržo vanta labai gerai sugeria šilumą, garą labai gerai paima ir lygiai taip pat labai gerai atiduoda. Tai yra labai geras dalykas kompresiukai. Uždėti kompresiukus, pakaitinam vantelę, uždedam, paspaudžiam. Užspaudžiam, pakaitinam, pašildom, va taip, labai gerai. Nubraukiam, vėl pašildom, vėl reiškiasi, paspaudžiam, raumenukus galim šiek tiek ir pamasažuoti, ar ne. Paspausti tiesiog visokiom kryptim. Ir nubraukimas. Padukai. Pašildom padukus, labai gerai. Kojas galima pakelt, bet žmogus turėtų jaustis žmogus turi jaustis komfortiškai, reiškia, aš tai darydamas dažnai neprašau žmonių, kad pakelk ir laikyk kojas, nes jisai tiesiog atsipalaidavęs. Reiškia, ką galim daryti, tai galim prilaikyti viena ranka kojas, tiesiog, kad visiškai laisvai būtų, ir tada, kad būtų aukščiau, šiek tiek garas, patogiau, ką galim pavanoti, ar ne. Tada, reiškia, priekis, šiek tiek palenkiam, prilaikom šitaip, kad nekristų, ir tada lygiai taip pat pavanojam šitą viršutinę, reiškia, dalį. Va taip. Ir galim nubraukti, ar ne. Va. Ir vėl tada gražiai padedam, sušildėm kojas. Uždedam dar kompresiukus, papildomai galim uždėti, dar papildomai pavanoti, reiškia, paguldžius. Ir tiesiog nubraukimai. Stengiamės išlaikyti kontaktą, kad nebūtų tokie, čia kažkur vanoju, paskui čia peršokau, tiesiog tolygus, eiliškumas eina, ir jeigu kažkur kažką keičiam, paimkim, pabraukim, nubraukim, tiesiog tokį vat kontaktą švelnų, ar ne. Tas pat ir su nugaryte, uždedam kompresiukus vienaip, kitaip, išilgai, skersai, nesvarbu. Ir paskui su beržiukais labai labai yra labai malonus toksai jausmas. Užsimetam garo jau, sakykim, pabaigai daugiau garo, sušildom manteles ir tada nubraukimai tokie, nubraukimai, va, su kontaktus šiek tiek paspaudžiant, švelnus nubraukimai vėl gariuko, vėl nubraukiam, nuvalom, toksai va, kaip nuvalimas, nubraukimas, va, labai smagu yra. Ir tada, kaip sakiau, priekis, nugara. Kiek kartų versti vėl priklauso nuo žmogaus, kaip žmogus nori, kaip jam patinka. Aš dažniausiai darau vieną vertimą, pirmą sušildau priekį, o paskui tada sušildau nugarą. Bet taip klasikiniam, arba kaip kažkas, na, sakykim, nori, tai daro, pašildo šiek tiek nugarą, tada verčia priekį ir nugarą pabaigia. Nugara yra pabaigimas, nes tada būna intensyvesnis garas, daugiau užsidėti, nes nugarai reikia daugiau šilumos. Pačiai nugarai, kojytėms šiek tiek, nes priekį reikia pasaugoti, ne, ypač moters priekį reikia pasaugoti, kad nebūtų intensyvaus garo, kad nebūtų perkaitimas ir kad to švelnumą išlaikyti. Tai va, tai tokie pagrindiniai dalykai, judesiai, sakykim, jeigu parodyti judesiukus dar kartą, tai tokie garo pavaikimas. Aš dar šiek tiek rankas sukau, tai va, gali būti toksai kaip ventiliatorius.
vėlgi iš sukant ir ventiliatorius, tada švelnus pavanojimai galėtų būti, gali būti šitaip, gali būti atskirai, nesvarbu, čia sakykime tą eiliškumą ir visą eigą patys pagalvosit. Na ir po to tada, kaip sakiau, kompresai, paspaudimai ir nubraukimai. Va, tokie pagrindiniai dalykai, o detalės, subtilumas, tai be abejo yra dirbant, mokinantis, darant ir tada viskas atsiranda. Atsiranda savų judesių, savų kažkokių tai savo eiliškumo, eigos, svarbiausia, kad žmogus jaustųsi komfortiškai. Jeigu norit išmokti tokių dalykų, ne, tai tada galima lankyti, yra įvairios mokyklos, yra Krities akademija, yra Perkūnijos mokykla, kur mokina. Mes patys darom tokias žinių pirtis, kur tiesiog elementarius dalykus galim parodyti. Tai vat, kam ko reikia. Ir tada dar galva. Galva, kartais žmonės nori užsidengti galvą, kartais nenori. Tai galvą galima dengti su vėsia vanta, paėmus į šaltą vandenį vėsia vanta, tai galima tiesiog pridengti galvą arba, sakykim, veidą, bet šiaip aš labiau rekomenduočiau nedengti veido, nes jeigu uždengiam veidą, tai tada dažniausiai žmogus jau ten iškvėpuoja tą, sakykim, deguonį ir jau liktais trūksta deguonės, jau tada jaučiasi nekomfortiškai. Nebent dažniau pakeisti vantą vėsę, bet tada mes nutraukiam vanojimo procedūrą. Kitas dalykas, čia vėl vieni pirties meistrai sako vienaip, kiti kitaip. Galvos uždengimas yra toks liktais kaip tam tikrų daviklių atjungimas. Reiškiasi, nes dažniausiai visas žmogaus kūnas, temperatūra reguliuojama per pojūčius per galvą. Taip kaip, reiškiasi, galva yra mūsų, na, sakykime, toksai kaip daviklis. Ne, tas pats kaip automobilį paimtumėm kokį nors, atjungiam daviklį ir tada važiuojam ir sakom, bus viskas gerai, bet ten gali kažkas perkeisti, susprogti, tai lygiai taip pat. Jeigu mes jau labai pridengsim tą galvą, labai atvėsinsim, tai reiškiasi, gali kūnas prarasti savireguliaciją ir reiškiasi perkeisti. Tai va čia reikia labai atsargiai. Tai galva tiesiog švelniai, galva pridėjus vantelę, kad būtų gaivi, kažkiek to, sakykim, įkvėpimo ir viskas. Ir nereikia laikyti žmogaus tokiam karštyje ir tiek laiko, kad jau, reiškia, ta galva pradėtų kaisti. Apvertimo metu galima šiek tiek atvėsinti, paimti vėsaus vandens, atvėsinti kaktą, šiek tiek nuplauti veidą, ar su vantele, reiškia, nubraukti su vėsia vantele, tiesiog tokios gaivos duoti. Nes vanojimo procedūra, nu, sakykime, jinai trunka 10-15 minučių, na, 20 jau maksimum, nes jau ilgiau vanoti vėlgi, na, tikrai neverta. Tai pasirinkus eigą, ką mes norim padaryti, reiškia, galim per 10-15 minučių puikiai sušildyti žmogų. Tai turbūt būtų tiek apie pačią pirtį, apie pasiruošimą pirčiai, procedūras, na, dar, kaip ir sakiau, paskui masažai, trinimai, tai vėlgi jau jūsų išmonės reikalas. Ir šitie dalykai darosi, na, subtiliai, ar ne? Tas subtilumas atsiranda per laiką, tada, kai tu pradedi daugiau daryti tokius dalykus, kai pradedi eiti pirti, suprasti, pajausti, pamilti pirti, tai vat visus kviečiu pamilti tą pirtį, kviečiu domėtis, dalyvaukit mūsų bendruomenėje, junkitės į mūsų bendruomenę, uždavinėkit klausimus, o kita vertus, geriausiai pajusit yra būti pirtyje. Pats geriausias buvimas, pajutimas yra būti pirtyje. Ir kai žmonės klausia, kaip man pirtį įsirengti, kaip man padaryti, ar ten gultus, plautus, krosnį, tai mes sakom, ateik į pirtį, pabūk ir tada viską suprasi, ko tau reikia. Tai dėkui jums, tikiuosi kažkiek paimėt tų žinių, kažką panaudosite, o jeigu bus klausimų, rašykite, pakalbėsim, ateikite pas mus į pirtis,
Tada, kai jau bus galima susirinkti, kai galima bus jau daryti pirtis grupėms, tai mielai kviečiam. Ačiū Jums ir gerų Jums pirčių, gero garo ir gero pasibuvimo.